Shut up and sit down. Sveiki, gyvi tankistai ir tankistės, su jumis vėl Warbot iš Warbot Replays ir šiandien mes žiūrim 9 tiero kiniečių Destroyerio porą video. Porą mūšių mieste su VZ-111G FT. Tikrai įdomus aparatas, žmonės su juo nelabai žaidžia, bet jis tikrai neblogas Street Fighteris, galim kovot mieste. Su šituo aparatu visai neblogai, jeigu suprantam, kad priekis jo yra plius minus neblogas. Apart apatinės plokštės, šonai turi šiek tiek mėsos vietom neturi. Na, tą pamatysim armor modelį, galbūt jau ir matom. Ir mes atkeliaujam į tokią poziciją, iš kurios galėtumėm galbūt kažką pamatyti ir pašaudyt. Reloadas mūsų ginklo su mano įgula ir ten tais kombinuotais pašarais yra kažkur 14,5 sekundės. Kaip matot, naudojam tą kinietišką Improved Combat Rations. Ir pramušimas paprastais yra 290, tikrai neblogas, 750 žalos, čia tiesa topinis ginklas, netopinis ginklas turi 500 žalos ir geresnį reloadą, goldų iš vis turim 395 pramušimo. Na ir kadangi priešai netokie labai drąsūs, aš nusprendžiu, kad aš galiu pabandyti kažką kvailo. Išlendam iš už kampo, gaunam 386 atgal, tačiau net ir laurolas 625 žalos į objektą 263 yra pakankamai smagus skaičius. Na, o čia Centurionas 71 sugeba visgi išvengti šūvio, kadangi spėjo nusileisti prieš mum reloadinant. Na ir aš nusprendžiu, kad netgi turint omeny, kad šitas tankas yra pakankamai lėtas, reiktų ieškoti kito taikinio, nes vienoje vietoje stovėti yra tiesiog nelabai smagu. Nepaisant to, kad nėra artilerijų, yra pakankamai daug priešų, kurie gali nuspręsti, kad šitas destras niekur nevažiuos ir tiesiog mus šaudyt. Kai kitą kartą išlysim, todėl išlendam štai čia, pasižiūrim, matom 8 tiero heavy, kuris bando sidescrapint. 10 tiero heavy's nenori lyst tiek, kad mes galėtumėm jį šaut su žala, todėl kantrai stovim, laukiam. Bent jau kol kas mūsų šitoj pozicijoje niekas nenori baust, pasižiūrim į kairę, ar tikrai niekas neatvažiuoja ir laukiam, kol 8 tiero heavy's padarys klaidą ir jis tą klaidą padaro. 1450 žalos, amurekinam 53 TP. Vargšelis lenkas, kągi daugiau galiu pasakyti, ir mes jau turim 2075 žalos po dviejų šūvių. Matyt, šitą šūvis atpirko tą laurolą į objektą. Ok, vėl keičiam poziciją. Vien tam, kad pasižiūrėt, galbūt kažkas išlys, ko kas nesitikė mūsų išvysti. O, objektas 263 atvažiuoja pas mus, todėl šiek tiek atsitraukiam. Šaunam jam per vikšrą, padegam ir jis lieka su 118 gyvybių, mes jau turim beveik 3000 žalos ir mūsų skriaudika nuskriaudžia PZKPFV 7. Na, ačiū jam, negavom šūvio atgal, tai yra labai gerai. Apvažiuojam iš kitos pusės pastato, gaunam šūvį nuo T10, siunčiam T10 į garažą, 730 žalos ir jau 3600 žalos. Kaip matote, 14 sekundžių, jeigu pervažiniai į kitą vietą, yra visai toks pakenčiamas dalykas. Jis ketvirtas, neskubam, susivedam ramiai, jis nespėja atsisukti, dar 230 žalos, trečias nukautas priešas ir tiesiog, va taip paprastai, mes jau turim beveik 4000 žalos. Na, jeigu jūs norit gaut masterį, su šito tanku reiktų žaist
mano galva mieste, nes taiklumas yra pakankamai prastas, bet jūs turit pakankamai daug gyvybės taškų, nepaisant to, kad jūs be vargo pramuša, kaip matot, kas netingi, bet... Oh well. Kartais jūs galite rikošetinti kažką, jeigu priešai netinkamai susiveda. Ir galit nubausti juos gana riebiais, skaudžiais šūviais. Plus, jeigu jūs žaidžiat mieste, greičiausiai spotinsit patys ir surinkę grubiai kokius 5000 žalos pretenduosit į masterį, jeigu bandysit snaipint, netgi jeigu jum RNG labai šipsosis ir jum pavyks surinkti kokius 5000 žalos, greičiausiai gausit pirmą klasę dėl to, kad ekspo dalį pasiims tie žmonės, kurie spotina. Turėjau ne vieną tokį mūšį šį savaitgalį su šituo tanku, kur tiesiog... Čia buvo lucky, nes iš tokio atstumo į tokį taikinį pataikyt nėra taip jau ir lengva. Ketvirtas nukautas priešas. Ginklas pakankamai kreivas, todėl... Na, dar vienas ypatumas. Tai, kad į... Kairė pusė mūsų ginklas linksta gerokai daugiau negu į dešinę, todėl reiktų bandyti, jeigu ieškot užtvarų. Na, į grilę dėje nepataikėm. Reiktų ieškot priedangos iš kairės tanko pusės, nes kairiai tanko pusėje tiesiog turim daugiau atviros plokštės, mažiau dengia gan mentletas ir kiš taip, kad kuo mažiau iš užkampo parodytumėm savo tanko. Na ir 4 fragai, 4300 žalos, čia taip va paprastai besivažinėjant po miestą dar turim 500 gyvybių, kas reiškia, kad mes greičiausiai galim leisti savo prasileisti dar vieną šūvį nuo 7 iso, jeigu jisai neturės kažkokio stebuklingo rolo. 7-asis slipa į viršų, 714, gaila laurolas, bet kaip jau sakiau, mes galėjom sau leisti prasileisti dar vieną šūvį ir liekam su 32 gyvybėm. Bandom privažiuoti iki iso, dėja jo nespėjom, tačiau mūsų komandos nariai sėkmingai jį nusijama ir jau turim šiek tiek virš 5000 žalos. Na, bandom spėti iki objekto, nežinau ar spėsim, veikiausiai vargu. Be to jis turi tik 102 gyvybės, tai tiesiog pagreitinam replėjų ir pasižiūrim, ar spės varbotas paimti 5 fragą. Na, čia visokie griuvėsiai maišosi. Ir baigiam šitą mūšį su 5000 ir 4 nukautais priešais. Keliaukim į kitą mūšį. Na ir štai mes jau antram mūšį ir mes pasisveikinam su komandos draugais. Pasiūlom jiem keliauti su manimi į miestą, nes tiesiog mieste man ten geriau. Paklausom, kas važiuos su manim. Ir skubam. Tikimės, kad pievų kariai mūsų išgyvens pakankamai ilgai, kad sugebėtumėm kažką gero šitą mūšį padaryti. Na, vėl prasukim pradžią vien tam, kad neužtruktumėm pusę valandos, kol nuriedėsim savo 30 km per valandą greičiu iki pirmų priešų. Čia mes matom Tiger 2, šaunam net nesustodami 7.40 žalos, jis mūsų nepramuša ir keliaujam ieškot naujų draugų. A, mūsų nepramušė trečias sisas, tačiau mes jį irgi sugebam nepataikyti. 95-kas ten stovi, visai nenorėčiau nuo jo gauti. Todėl aš galvoju, ar verta važiuoti per šitą koridorių. Veikiausiai ne. Todėl sukim į dešinę. Ir galbūt sugebėsim rasti kokių 8 tiero minkštesnių priešų, į kuriuos būtų lengviau pataikyti ir kurie mum darytų šiek tiek mažiau žalos. Na, nors šarvų ir turit, bet jūs labai dažnai pramuša net 8 tierai, todėl esminis buferis yra jūsų gyvybės.
Ir padegimas į 430. Labai neblogai jisai ten dega. Dar nulupam treką, todėl gavom 936 už treko nulupimą spoto ir turim 1604 žalos. Na, vieną šūvį paleidžiam tokį įspėjamai į krūvą žvirgždo, kuri supilta specialiai tam, kad tankai galėtų šiek tiek pasislėpti štai čia. Traukiamės atbulom, tikimės, kad jis išlys į mūsų šauti, jis išlenda, tačiau mes nespėjam jam iššauti, jis nulupa mum vikšrą, pasitaisom vikšrą, keliaujam į priekį. Sugebam nepramušt, Tigeris mūsų irgi dar kartelį nepramuša, o čia mum amoreką išmuša tas pats trečias isas. O trupužėlė, dabar jau mes turim grubiai 30 sekundžių reloadą, 28, todėl šiek tiek reiktų žaisti atsargiau. Užsitaisom, laukiam klaidos kurio nors iš šitų dviejų veikėjų. Na ir aš nusprendžiau, kad aš laukdamas galiu taip ir nesulaukti. Šoviau, aišku, 697, pamatęs tą klaidą, vis dar amorekintas ir vis dar neturiu repero, todėl laukiam dar 34 sekundės. Turėtumėm užsitaisyti dar vieną šūvį, padaryti nepataisytų amoreko. Ir kol kas ten 95 dar nesirodo už to kampo, todėl labai gerai, mes turim laiko, tai gerdumus pramuša, ką padarysi. Na ir aš nusprendžiu, kad galiu prasileidžiu nuo liovos į rūrą. Vėl nepramušu trečio iso. Kosminiai rusiški šarvai veikia. Aišku, nieko gero ten neimas toks, kai jis atskreipina, bet nu, ką padarysi. Čia galėjau loadint fugasą, bet su ir nusimt šitą veikėją, bet sugalvojau tai šiek tiek per vėlai ir todėl loadinam paprastą šovinį. Ir važiuojam bandyti nusimt tą trečią isą, kuris mūsų dar kartelį nepramuša. O mes šį kartą jį siunčiam auto įmų į garažą už tas keletą klaidų, kurias jis padarė. Na, mūsų liova irgi iškeliavo į garažą nuo priešininkų destroyerio, šaunam į su 130 PM, antras nukautas priešas, 3000 žalos, liko Tigeris, T95 ir mūsų analogas VZ111 GFT. Na, čia Tigeris matyti jau prisikovojo pakankamai, siūskim į garažą, amorekinam dar ir Tigerį, trečias nukautas priešas, 3330 žalos, 95-kas jau nusprendė lipti ant Tortoise'o ir ten tikras Clash of Bohemoths vyksta, įsikiškim į tą klešą ir nuspręskim jo lemti. Va taip paprastai 836 į 95 šoną sutreko ir jau virš 4000 žalos. Tuo tarpu mūsų analogas susitvarko su RHM'u. Priedami prieki čia aišku bus labai daug prasto vairavimo, kur aš visur kliūsiu. Pavyzdžiui čia. Bet aš iš esmės laukiu, kol mano komandos draugai atvažiuos, nes žinau, kad esu one shotinis ir man reikia kažkaip gudriai lyst, kad tiesiog nenumirčiau. Na, aišku, reiktų hairolo mūsų priešininkui, bet tai jis tikrai gali padaryti. Prastas šūvis, nuimam tik treką, Tortoise'as lenda ir Tortoise'as gauna šūvį. Reiškia, mes turėtumėm reloadinti anksčiau negu šitas VZ. Jau reloadinom, tačiau nespėjom jo prigauti atviroj vietoj, jis pasislėpė už pastato ir kągi galim padaryti čia. Reikia sulaukti jo klaidos arba na taip, matom, Tortoise'as įmasi važiuoti per kitą pusę.
priešininkas rombuoja kažkaip keistokai, todėl mes nusprendžiam, kad galim išlysti ir jam iššauti, šaunam, prasileidžiam 661. Ačiū Dievui, Laurolas, ir mes vis dar gyvi. Tortoisas šiek tiek jį patrumpina ir... Ketvirtas nukautas priešas ir beveik 5000 žalos. O tokie du mūšiai, kuriuos aš jums norėjau parodyti, dabar keliaukime į statistiką. Taigi, pirmajam mūšį mes gavom masterį, bruzerį, demolition ekspertą už galvos nuėmimą tam lenkui, fighterį ir fire for effect. Nukovėm 4 tankus, padarėm 5057 žalos, pažeidėm 9 priešų tankų modulius, taip pat blokavom 490 ir pašvietėm 599. Uždirbom 1323 bazinės patirties, buvom geriausi pagal žalą abiejose komandose ir kartu su STRV buvom geriausi pagal nukautus priešus. Iššovėm 9 šūvius, 8 iš jų pataikėm, 7 iš jų padarė žalos, reiškia tik 2 šūvius iššovėm veltui ir uždirbom 16602 kreditus, nuvažiavę kilometrą 910 metrų per 7 minutės 50 sekundžių. Na, o antrąjį mūšį mes vėlgi gavom masterį, gavom Bruiserį, Demolition Expertą, Duelistą, Fighterį ir Fire for Effect. Taipogi nukaliam 4 priešų tankus, padarėm 4780 žalos vienetų, pažeidėm 8 priešų tankų modulius, blokavom 1700 žalos ir pašvietėm 1153 bei aptikom vieną priešų tanką. O čia mes buvom vėlgi... Beveik geriausi pagal žalą, priešininkų komandos VZ111 GFT prišaudė daugiau negu mes. Tačiau mes laimėjom ir buvom geriausi pagal nukautus priešus savo komandoje, geriausi pagal padarytą žalą ir geriausi pagal bazinę patirtį. 1460 bazinės patirties, tikrai neblogas skaičius, tiesa... Jeigu priešininkai būtų laimėję, VZ turbūt būtų gavęs daugiau experience'o, nors nebūtinai, nes jis greičiausiai iššaudė pagal svetimą šviesą. Na ir čia mes iššovėm 14 šūvių, 11 iš jų pataikėm, 8 iš jų padarė žalos ir uždirbom 3209 kreditų su premium paskyra, nuvažiavę vėlgi kilometrą 960 metrų per 7 minutės 21 sekundę. Tikiuosi, kad replay'ai jums patiko, galbūt sumanysit patys pažaisti šituo tanku. Na, iš tikrųjų smagu, kai gali padaryti tokius didelius žalos skaičius 9 tierą, nepaisant to, ar žaidi prieš 8 tierus, ar prieš 10, ar netgi kartais, kai sumeta ir prieš 7 pasižaisti. Jeigu jums patiko replay'us, būtinai spaudžiam patinka, jeigu nepatiko, tai patys žinot, ką spaust, kur reit ir ką daryt. Jeigu norit kažką pakeisti gyvenime ir šitam kanale, tai būtinai pakomentuokit, kas jums nepatinka. Galbūt tai ir pasikeis, na, negali žinot, visokius stebuklų būna. Jeigu norit man atsiųsti replay'ų, tai kaip visada, ekrano apačioj matot... adresą, taip pat galit užeiti mano Discord'o kanalą, galit paremti mane Patreon platformoj ir pasekti mane Twitch'e. Taip kad ačiū jums už dėmesį, tikiuosi, kad susitiksim jau rytoj, su jumis buvo Warbot iš Warbot Replays. Sėkmingų epinių jūsų mūšių. Ate!